Labas, Edita. Smagu pasimatyti tokia įdomia tema žaidimų, metaforų ir mistikos. Kaip gyveni, gal kaip tavo nuotaika, nusiteikimas ir paskui jau ten imsiu tave pristatinėti. Labą dieną, Reda. Man taip pat malonu tave matyti. Senai matėmės. Praeitą Porą šią dienų. savaitę, man atrodo. Na taip. Tuose plaukiojame vandenyse, tai už tai labai smagu man tave matyti. Gyvenu gerai, ruošiuosi transformacinių žaidimų festivaliui, kuris vyks 28-9 dieną Palangoje. Praktiškai esu jau šalia tos vietos, kur vyks. Tai yra Gabijos viešbutis. Matau Palangoje, atrodo, kad tu ten dažnai būni. Taip, todėl kad aš ruošiuosi festivaliui. Man reikia pabūti su savim. Taip, kaip man norisi ir kaip reikia va, tokios tavo energijos ir to tokio noro smalsumo, nes aš irgi, nors taip aplinkui yra kas biškį abejoja, ar ne, ar ten nežino, kažkokių turi klausimų, turi lyg ir baimių ir taip toliau, tai man taip norisi sutikti va, tą energiją, tą laukimo, nes aš irgi jau jaučiu, kai pradedu laukti ir norėti to susitikimo, vėl pabandyti kažką ten prasižaisti ir panašiai. Tai dar tik tai patvirtinu, kad tikrai taip visų laukia Palangoje ir šį kartą bus jau 3. lietuviškas festivalis, tam, kas galbūt dar ten negirdėjo. Ir jisai išskirtinai, kad 2 dienas tęsis, reiškia mes jau kai nersim, tai nersim pakankamai giliai į tą auksinį rudenį. Nežinau, ar yra kažkas, kaip sakau, nuostabesnio negu pabūti tokį gražų rudenį Palangoje, jau gauti kūnui, mintim ramybės ir dar, žinai, pasikrauti visaip kaip ten mintimis ir emocijom. Tai toks super duper dalykas. Tai žodžiu, kaip ir minėjo Edita, 28-29 rugsėjo, kas dar neusiregistravę, kas dar dvėjojo, aš manau, mes šiandien pasistengsim šiek tiek padrasinti, gal pakeisti, sustiprinti, pakeisti nuomonę kažkokią arba sustiprinti motivaciją ir tikrai prigužės ten pas mus tų žmonių. Tai gerai, einame, Edita, prie tavęs. Aš prieš pradedant pokalbį sakiau, parašyk savo, kas tu tokia esi, ir perskaičiau, ir dabar tas buvo labai intriguojantis pavadinimas. Tai visiems, kas galbūt, nežinau, Editos arba nepažįsta, arba žino jos kažkurią dieną tavo dalį arba žinių dalį, ar ne? Aš jau tave pažįstu pakankamai seniai, kai kurie pavadinimai mane vis tiek pralinksmino ir nustebino. Tai aš net paskaitysiu, tai yra taro kortų meistrė, tai šitą, manau, jau kas tave pažįsta, net neabejoja, numerologė, astrologė, metaforinių kortų praktikė, tą žinojau, ir minčių skaitimo ekspertė netgi save pristato. Tai reiškia, kažką ten tokio ypatingo renginy gausim. Bet aš gal norėčiau tavęs pradėti, žinai, klausti nuo tokio pradinio etapo. Kaip tu iš vis atsiradai toj srity? Čia pas mus Lietuvoje tokia jinai pakankamai, ypač lietuviškoje tai terpėje, jinai gan šviežia tokia sfera. Kaip tu atsiradai žaidimuose? Žaidimai tai mano gyvenimo buvo svajonė, ar ne, kada aš sukaupiau pakankamai didelį bagažą žinių ir praktikos, būtent visose srityse, apie kurias tu pasakėjai, kuriuose aš dirbu. Ir tiesiog per šitas sritis, ar ne, susipažinusi su metaforiniam kortom, su vedėja metaforinių kortų mokytoja, tai yra tokia Reda, su kuria dabar šnekuosi. Labai man smagu tave pagirti. Įtraukiau tave į metaforas, taip smagu. Taip. Ir būtent tave aš pamačiau Palangoje, beje, transformacinių žaidimų festivalyje. Ir mane labai tas suintrigavo ir tiesiog aš susižavėjau ir galvoju, reikia pabandyti. Vien tas pasakymas kortos mane tiesiog patraukė nueiti ir sudalyvauti transformaciniam žaidime. Aš jame sudalyvavau ir kadangi transformacinių žaidimų tikslas, ar ne, yra ateiti su užklausa, kuri tave šiandieną neramina. Ta užklausa jinai gali būti bet kuri. Ar tai mano vyras, ar tai mano darbas, ar aš tiesiog
tiesiog aš esu kvaila, arba ar aš laiminga. Užklausa gali būti bet bet ir apie kur. pasaulį. Taip. Bet mano užklausa, kada aš ėjau žaidimą šitą žaisti, ar ne, nes aš buvau labai susižavėjusi, nors dar ir nežaidžiusi, bet aš žinau tikrai, kad aš tą žaidimą išmoksiu vesti. Ir mano užklausa buvo tiesiog, ar aš galiu vesti transformacinį žaidimą. Tiesiog, ar aš jį galiu išmokti vesti. Nes vesti transformacinį žaidimą, tu turi būti mentorium. Kas yra mentorius? Jisai yra mokytojas. Mokytojas, kuris veda žaidimą ir apjungia dalyvius, kurie dalyvauja vienam energetiniam lauke ir tas energetikas valdo. Tai kada aš nuėjau su šita užklausa, aš sužaidžiau 3 žaidimus, kur ir dabar turbūt galima bus ar 2 ar 3 sužaisti, kažkuria tai vieną dieną 2 žaidimai, galbūt kažkuria 3 žaidimai, ar ne? Ir vat būtent su ta užklausa aš sužaidžiau 3 žaidimus pas 3 skirtingus meistrus, tai yra mentorius, kurie vedė žaidimus savo. Beje, aš kiek žinau, jie dalyvaus ir šitam festivalyje, tai kas norės galės manęs klausti rekomendacijų, apibūdinimo, kaip sakyti, žodžiu. Tai va, ir aš nuėjusi, gavau atsakymą, kad aš ne vesti turiu žaidimą, bet aš turiu jį pati sukurti. Ir taip aš atsirasiu 28-29 dieną festivalyje, kur pati vesiu žaidimą, bet mano šį kartą žaidimas, jisai bus daugiau kaip praktinis užsiėmimas. Kiekvienas dalyvis galės ne tik tą teorinę dalį, galės per patirtį kažkokią. Taip, tai vat būtent kiekvienas, kuris ateis su savo užklausa, ar ne, turi užklausą, klausimą, tokį, kurį galbūt nori paklausti. Tai aš visą laiką visiems sakau, nėra durnų klausimų, yra nepaklaustas klausimas. Ir su tuo klausimu tiesiog ateis pas mane ir tokiu būdu mes praktinio užsiėmimo metu, ar ne, tiesiog, galima pasakyti taip, sužaisime transformacinį žaidimą, kuris vadinsis Taro vartai į transformaciją. O kokios, jau Taro vartai į transformacijas lyg ir sufleruoja, kad naudosi Taro kortas, kokias dar gal metodikas, ką ten bandysi apjungti, ar ne? Kažkoks toks pagrindinė gal mintis tavo žaidimo, kur ves? Tai bus iš tikrųjų labai įdomus momentas, kada dalyvaus būtent užsiėmime iki 5 žmonių. Visi žmonės 5, ar ne, aš būsiu mentorius. Gali neišduoti, bet taip. Beje, dar ten nepažymėjom, kad aš praėjau visą bazinį kursą mentorių mokykloje. Sužinojau visą transformacinių žaidimų specifiką, kokie yra kuriami, kokie vedami, kokios priemonės naudojamos būtent transformaciniuose žaidimuose. Tai vat, tai, kas naudojama transformaciniuose žaidimuose, kokios priemonės bus viskas panaudota būtent praktinio užsiėmimo metu. Ir bendrame lauke bus kelios sritys panaudotos, tai visos mano sritys, tai astrologija, numerologija, tai pagrindinis įrankis bus Taro kortos, kur kiekvienas dalyvis turės galimybę pats Taro kortų pagalba, tai yra turės savo Taro kortų kaladę, aš ją duosiu, nereikės niekam ten vežtis, nieko, tiesiog lai tik tais ateina pas mane ir manęs paklausia klausimo. Ir tokiu būdu kiekvienas dalyvis sau dėliosis atsakymą su Taro kortomis. Ir Taro kortos tam
tam tikrų momentų nuves ir tiesiog nuves į tam tikrą sritį, tai yra į numerologiją, tai mes ten pabūsim, ar ne? Žiūrėsim, kur taro kortos nuves, kur jo kelias yra, kur to dalyvio kelias yra. Galbūt jam reikia atsakymo per astrologiją, galbūt per numerologiją. Bet pagrindinis, kas bus labai įdomu, ar ne, kur dar turbūt niekas nepanaudoja, tai bus panaudota tokia priemonė kaip norėjau sakyti virgulės, bet ne virgulės naudosiu, nes mintis buvo naudoti ir virgulės. Bet, žodžiu, bus panaudotas kauliukas, kurio pagalba mes gausim kiekvienas dalyvis, ne mes, o kiekvienas dalyvis gaus atsakymą, tai yra žinutę, ką turi šiandien žinoti, būtent atėjęs čia ir dabar, dėliodamas taro kortas, galbūt pabuvęs numerologijoje, astrologijoje, žinoma, panaudosim būtinai kiekvienam ir metaforinių kortų praktiką ir tokiu būdu gaus dar papildomai žinutę, tai yra išridens kauliuką, kauliukas nurodys žinučių skaičių ir gaus kiekvienas žinutes, kiek bus kauliukas, kokį turės skaičių ir tiesiog skaičiaus pagalba įsitrauks savo žinutes, kurios bus dovana, kiekvienam dalyviui dovana ir tai bus kiekvienam apsauga, kad tiesiog žmogus išėjęs baigęs visą šitą praktiką, tiesiog gautų ne tik tais atsakymą, bet gautų dar ir apsaugą, kuri tiesiog padės žmogui eiti teisingu, laimingu keliu. Skamba kaip tokių resursų ir daugybės atsakymų ir įžvalgų toksai paketas, bomba norėtų sakyti, bet jis toks turi užtaisą tą, bet tiesiog pripildytas kažkoks kiekis. Žiūrėk, ar yra, aš norėjau paklausti, ar yra, kam tu galbūt rekomenduotum, o kam galbūt, aš nežinau, bandau paspėlioti, ar ne, o kam galbūt nerekomenduotum dalyvauti tavo žaidime, ar ne, tas, kas galbūt atsargiau galėtų pažiūrėti, o kam tikrai praverstų sudalyvauti pas tave. Rekomenduočiau bet kuriam, kuris turi klausimą ir neturi į jį atsakymų. Ir yra pasiruošęs gauti atsakymą. Ir yra pasiruošęs gauti atsakymą. Net negali būti ir nepasiruošęs gauti atsakymo. Vis tiek, jeigu tik tais reikia, noriu, galų gale gal nori su manim ateiti ir susitikti, ar ne? Tai visą laiką kviečiu, nes net atėjus be klausimo, ar ne, nes paskutiniu metu aš eidavau į transformacinių žaidimų festivalį, tiesiog ateinu, kad pabūti, pabendrauti, susipažinti, pabūti toj erdvėj, toj energetikoje. Ir visą laiką... Kūrybiniai, užpildytoj, žinai, daugybės įvairių tokių. Taip. Ir visą laiką aš gaunu atsakymą. Ir galvoju, aš dar to nežinau, man dar ten reikia sužinoti. Tiesiog tai yra transformacija. Transformacija tada, kada tu net nelauki, kada net nenori. Tiesiog, aš sakau, rekomenduoju visiems ateiti, kam nerekomenduoju ateiti. Netgi tam, kam nerekomenduoju ateiti, vis tiek rekomenduoju jam ateiti. Aš turiu tokį mėgstamą visai posakį, kartais manęs, kai žmonės ko nors paklausia, aš pasitikslinu, ar jis pasiruošęs gauti atsakymą, žinai, tai kai užduodi klausimą, kaip sakau, būk pasiruošęs atsakymui. Tai labai man netgi būtų toksai paraginimas žmonėm, kurie ateis dalyvauti, kad ateitų su tokia atvira sąmonė, su atviru priėmimu. Tiesiog išgirsti, aš panaudosiu, nepanaudosiu, galbūt ateis tai įžvalga šiek tiek vėliau, ar ne, jinai transformuosis. Nebūtinai ir nereikia bijoti, kad čia gyvenimas smarkiai transformuosis, gali transformuotis mintis kažkokia, ne, kažkoks įsitikinimas ir jis jau palengvins mūsų gyvenimą. Žodžiu, tikrai kiekvienam rekomenduotinai.
Ir dabar, žinai, mūsų laikas, aišku, toks jau šiek tiek tiksi. Tu, kaip suprantu, būsi netgi tave žmonės galės rasti abi dienas, ir šeštadienį, ir sekmadienį, ar ne? Taip. Tai ko gero pasistengsim, matysim pagal visą poreikį, kad tie, kas dalyvauja galbūt vieną dieną, arba kad ir dalyvauja 2 dienas, bet norės kitam žaidime sudalyvauti, kad turėtų galimybę, nu, vat, patirti kažką tokio, kas nėra taip dažnai sutinkama festivaly. Įvairių ten tų temų yra, bet tavo irgi skamba labai taip, nu, įdomiai, iš dalies net egzotiškai ir panašiai. Tai Dar toks Mhm. Ir dar toks pastebėjimas dėl transformacinių žaidimų. Dažnai žmogus ateinantis į transformacinių žaidimų festivalį, jisai tiesiog nori gauti atsakymą. Ir dauguma žaidimų pateikia informaciją, kur žmogus labai nori, jam reikia pačiam tą atsakymą išskaityti, paskaityti, gauti, ar ne? Tai vat šita praktikos metu truputį bus kitaip, nes žmogui taro kortos duos atsakymus. Čia yra ir pagrindinis, kas vyks būtent šito žaidimo metu. Kad žmogus, jam bus pasakyta, jam daugiau paaiškinta, ar ne, ko laukti, kur eiti, ko nedaryti. Tai va. O pagalbinės priemonės tiesiog, kad dar užsitvirtinti tą atsakymą, tai ir bus būtent numerologija, astrologija, metaforinės kortos. Tai va toks akcentas. Žiūrėk, toks mūsų galbūt užbaigimui, ar ne, šito tokio video, tokio, sakykime, supažindinimo, netgi pakvietimo, mes, organizatorės, bent jau aš su Lilija Dovgopolova, kuri jau daugybę metų organizuoja iš tikrųjų festivalius, mes atrodo jau visko iššnekėjom ir papasakojom, kuriem žmonėm ir kada reikėtų pas mus sudalyvauti ir kokią naudą gaunam. Kaip iš tavo lūpų, ar ne, vat iš tavo matymo skambėtų kažkoks toksai, vat paskutinis kelių sakinių toks paraginimas, pakvietimas žmonėm, kurie dėl kažkokios priežasties vis dar lyg nori, bet abejoja. Bet ką tu galėtum pabaigai, koks tas iš tavęs nuskambėtų pakvietimas jiems? Mano galva pagrindinis tas toksai, kaip pasakyti, kreipimasis į dalyvius, ar ne, kurie dar sprendžia eiti ar neiti, ar ne, bet kadangi pas mus aplamai labai yra daug praktikų, kada kviečia žmogų pasigilinti į save, kada tiesiog reikia laiko sau. Tai mano pagrindinis pakvietimas būtų, tai yra pats geriausias būdas, tai yra pats geriausias laikas pasigilinti į save. Visus labai kviečiu. Laikas sau. Tai ir yra didžiosiom raidėm. Tai yra laikas sau. Po transformacinių žaidimų festivalio tiesiog pasijusit kitaip, viską matysite kitaip, tiesiog, būsit laimingi. Tai va. Nu ką, Edita, ačiū tau už pristatymą, tikrai tikiu ir tikiuosi, kad suintriguos ganėtinai daug žmonių atvažiuoti bent jau tavo žaidimą, ar ne, pasibandyti, ir ką, su visais pasimatysim rugsėjo 28-29. Tai iki tada, iki susimatymo. Laukiu ir iki.